BetSafe. Generalinis Žalgirio futbolo klubo rėmėjas. Keliavom iš tikrųjų beveik visą dieną nuo pat ryto. Keli skrydžiai, šiek tiek oro uoste palaukti reikėjo, bet dabar atvykom, pastreniravom tokią, šiek tiek prasijudom po kelionės, tokia labiau, gal ne tai, kad atsistatymo treniruoti, bet tokia biškį prasijudim, prasikvėpuot, prie oro priprast, prie aikštės, prie žolės, tai džiaugiamės ir laukiam rungtynių. Na, man asmeniškai tai daug sunkiau, tikrai čia toksai dušna, toks karšta, bet treniruotę darėm 7 valandą, žaisim 7 valandą, tai jaučiasi ir toks vėjas, tai manau per šiandien, rytoj šiek tiek apsiprasim, tai ir normalu, nes ir mum ir jiem bus tos pačios sąlygos, tai jiem taip pat nebus paprasta. Man asmeniškai tai Kroatijoje panašaus, bet vasara, va, būtent vasara ten, gal pavasarį, žiemą vėsiau, bet vasara jo, iš ties karšta, ypač Gorico, ne prie jūros, tai buvo tikrai karšta.